Kovo 10-ąją Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienos išvakarėse Punsko Dariaus ir Girėno mokyklos svetainėje įvyko 5-ojo istorijos paveldo metraščio Terra et Vezenorum Jotvingių kraštas pristatymas. Renginyje dalyvavo Punsko kovo 11-osios Lietuvių licėjaus bei Punsko Dariaus ir Girėno gimnazijos moksleiviai, mokytojai, Jotvingių krašto vyriausiasis redaktorius Sigitas Birgelis bei viešniai Žalytaus Elvyra Biliūtė Aleknavičienė. Tačiau atėjus laikui jis padėjo partizanams nedvėjodamas, sutuokė savo bažnyčioje Adolfą Ramanauską Vanagą su Birute Mažykaite, už didžiojo altoriaus įrengė slėptuvę partizanams ir žinoma, už savo darbus jis gavo atpildą 8 metus lagerio. Kai sugrįžo, niekas nepriėmė su džiaugsmu ir buvo mėtomas iš vienos parapijos į kitą. Elvyra yra viena iš uoliausių istorijos paveldo metraščio autorių. Ji Punske pranešimą skaitė jau ne pirmą kartą. Kažkada dar sovietiniais metais man buvo nepaprastai įdomu, kai sužinojau, kad vyskupo Antano Baranausko sekretorius buvo prelatas Juozapas Vaukaitis. Sovietiniais metais buvo nelengva atsakyti į šį klausimą. Todėl tik praslinkus daugeliui metų, jau laisvoje Lietuvoje pradėjau domėtis, aplankiau jo gimtinę Giniūnų kaime, kurios nebėra, tik gražūs laukai. Keliai atvedė į Seinus, į Punską, bei ieškodama sutikau daug gerų nuoširdžių žmonių. Ir taip gimė knyga Gaivusis šaltinis, kuri buvo kaip tik ir išleista Punsko Aušros leidykloje. Tai ta knyga, tai mano tarsi duoklė mūsų inteligentijai, mūsų knygnešiams, kurie nebodami pavojų gabeno lietuvišką spaudą. Juk kadaise iš Seinų spauda keliavo į mus, ne vieną spaudinį nešė dar seminaristas būdamas Juozapas Laukaitis. Taigi tokiais darbais tarsi nusilenkiu praeičiai, knygnešiams, mūsų bendriems siekiams, mūsų ir skausmingai, ir džiugiai istorijai, kuri mus skyrė, bet kuri mus ir vienyje. Elvyra Biliūtė Aleknavičienė – pedagogė, rašytoja, visuomenininkė, kultūrininkė. Išleido pedagoginės publicistikos ir švietimo istorijos knygas Gerumo šviesa, Amžinybės sparnai, Kunigo Antano Skelčio muziejus, Meilės giesmė, Gyvybės lopšys, Tolstantis aidas, Vilties angelas, Pradinės mokyklos mokytojų rengimo bei švietimo raida Lietuvoje 1940-1957, Aušros sūnus, Gaivusis šaltinis, Alytaus švietimo arimuose. Yra parašiusi ir išleidusi mažesnės apimties informacinio pobūdžio leidinių, parengusi lankstinukų, knygos Alytaus istorinė raida bendra autorė, keleto knygų redaktorė. 1941-1957. Taigi čia